Sveiki, aš Grėtė, šunų elgsenos specialistė ir dresuotoja. Šį sekmadienį susitinkam su nuostabia atlikėja Kaira ir jos draugu, choreografu Justu. Jiedu augina upę, kuri laukia visiškai nesidomi jų siūlomais žaidimais. O žaidimai yra vienas iš svarbiausių šuns mokymo įrankių. Eime ir pažiūrėkime, kodėl upė nenori žaisti su Kristina ir Justu. Sveiki. Sveiki. Aš Grėtė. Labą. Kristina. Malonu. Justas. Taip, o čia turbūt upė. Aš esu Kristina Radžiukynaitė, aktorė ir atlikėja, radio laidų vedėja. Kaip suprast tave? Matematika. Justas Girdvainis, šokėjas, mokytojas, grafikos dizaineris. Ir kartu auginam šunytę upę. Šiaip tai nuostabus šuo, iš tikrųjų. Tobulas. Aš nežinau, ko aš čia atvažiuoju. Ne, jokauju. Yra visą laiką ties kuo dirbti, tai pagrindiniai dalykai gal yra, kad ji tokia tinginukė, ją sunku sudominti. Taip. Kažkuo greit pasiduoda, nes jinai, žinai, labai blaškosi lauke, kai yra. Ta prasme, išeiname lauką ir jinai tiesiog savais keliais, mes savais bandom, jinai savais ir nu, kiekvienas savo atskirėjo norėtų eiti kartu labiau gal. Man didžiausia problema yra tai, kad jinai kartais pasitampa ir noris, kad šalia vaikščiai. Kartais kvieti kiti, bet neateina. Noris, kad ateitų. O šiaip dėl žaidimų, iškart toksai klausimas, matau, esat pasiėmę dabar su savim du žaisliukus. Ar šituos žaisliukus gauna namie? Šitą taip, su šitu jinai tiesiog nežaidžia ir mes norim, kad išmoktų. Aš turiu prielaidą, kodėl jinai nežaidžia. Vienas dalykas gali būti, kad tiesiog turi labai silpną grobinį instinktą. Ir neveltų tai yra pavadinimas instinktas. Pas vienus tie instinktai yra labai stipriai išreikšti, pas kai kuriuos jie yra labai silpnai išreikšti. Tai gali būka pas ją yra tiesiog labai silpnas išreikštas grobinis instinktas, ko pasekoje jos tie žaidimai taip nedomina. Na, kaip bebūtų, tą instinktą galima kažkiek palavinti, nes kita mano prielaida yra, tai va tuo pasižiūrėsime, ir ar aš esu teisi ar ne, kad kartais šeimininkai nemoka patys įdomiai žaisti su savo šunimi ir to pasekoje, to savo šuns ir nesudomina žaidimais. Upė atsirado mūsų gyvenime visai netikėtai ir neplanuotai. Prasidėjus karui, norėjosi padaryti kažkokį gerą darbą, kadangi neturėjom jokio augintinio tuo metu, sugalvojom, padėsim atlaisvinti narvus prieglaudai ir vieną šunelį pasimti. Planavom imti iš Ukrainos atkeliavusių šunį. Bet mums įkišo lietuvių. Ir mes labai už tai dėkingi, nes turbūt nebūtumėm niekada jos sutikę. Bet ilgai vedžiojom visą dieną šuniukus visus ir vat Kristina kažkaip sako, pasižiūrėk šitą, koks fainas. Gal galite pademonstruoti, ar jūs, Kristina, ar jūs, tai kaip jūs žaidžiate su šunimi? Mes jau lauke praktiškai ir nebežaidžiam, dėl to, kad kiek taip yra buvę bandymų, tiek, nu, ta prasme, tai tiesiog nesėkmingi. Mhm. Tai mes kaip namuose kamuliuką gaudo, lauke negaudo kamuliuką. O, šiek tiek susidomėjo, ponia. Biškis susidomėjo. Sakyk, maistą negavus visą dieną. Pala, sėdė. Šumulė. Kad? Yes! Šumulytė, labai gerai. O jeigu ne su tuo cipančiu, jeigu su tuo kitu, parodytumėt, kaip žaidžiat? Jeigu necips, nežais. Gubė. Jinai va to nori, supranti? Jo, aš matau, kad jinai galvoja apie tą kitą. Na, kad? Hop. Imkim. Ai, gera mažytė. Imkim. Nesakau, aš noriu cipančio. Hupė. Mhm. Tas cipavimas ją visai įjaudrina, o va tokie. Hupė, kažia, kažia. Imk. Hupė. Dabar įsivaizduokime, Kristina, kad čia yra voverė. Arba katė. Kokia katė daro šitaip? Jokie. Tai tam, kad šunį būtų grobis įdomus, mums reikia ir imituot, kad jis, opa, bando pasprukti nuo šuns. Galų gale galima ką padaryti, nežinau, dabar jinai norės. Upite. Čia. Kad šitiek galiu prilaikyti, na, biškai atsistosiu čionais, kad, o, laikom. Kas ten tokio pasiruošęs, čia, pa. Ir jeigu ir nečiumpa, aš vis tiek bėgu paskui šito žaislo. Ir vis tiek pati žaidžiu. Sukurta įspūdį, kad mes varžomės kartu dėl to žaislo. Jūs pačiumpat, pasidžiaugiat, jeigu jinai ir nebėga paskui. Vis tiek žaidžiate taip, tarsi jums būtų su tuo žaislu smagu. Nesvarbu, ką kaimynai pagalvos. Tai vat pabandome, kad jūs paimituokite tai kaip grobi. Ir kadangi jinai yra alkana, maisto jūs esat pasiėmę? Taip. Tai vat, kai tik jinai bandys jau bėgti link grobio, jūs ją galite apdovanoti ne žaislu,
o jau bėga link žaislo, taip šaunuolė ir ištrauks skaniuką. Kartais man atrodo, kad ji per mažai džiaugiasi gyvenimu. Norėtųsi, kad jie aktyviau sitrauktų į žaidimus kažkokius, tarkim, nes jinai tokia yra katašunis, kaip aš sakau, mėgėja pagulėt ant sofos, svarbu, kad šeimininkas šalia ir ramu. Kai bandom ją žaidinti, yra vienas kamuoliukas, su kuriuo jinai namuose puikiai žaidžia, o jeigu yra su virve jau kažkoks kamuoliukas, jai neįdomu. Puiku, tai pabandome sudominti šunį žaisliuku, jeigu ką metam, patys bėgame paskui. Va, labai gerai. Ir kai buvo toks prispaudimas, iš karto taip ir duodam maistelį. Va, labai gerai. O, kaip čia netikėta. Net pati šokia truputėlį buvo. Upė. Va. Gerai. Upė. Nesvarbu, kad jinai ir nueina, pasiėmė žaislą, meti, pats bėg paskui tą žaislą. Va, super. Ir pabandyk dabar, kad sudomini, meti, į ją tai pasižiūri ir tada bėgi link žaislo. Jeigu jinai irgi pradės bėgti link žaislo, irgi apdovanosi maistu. Nu, nori? Nori? Upė. Gerai. Va, buvo super. Ir buvo super. Apdovanok maistu. Labai gerai. Kai mes siūlom žaisti apie laukę, jinai taip pakankamai abejingai elgiasi ir tarsi gal ar bijo, ar nesupranta, ko mes norim iš jos dažnai. Manau, kad nesugebėdavom sudominti kamuoliuką. Bet iš tikrųjų šitas dalykas yra jau. Tokia, numetam ir žiūrim, nu. Ir jinai mus kopijuoja, jinai nebėga kamuoliuką paimt. Bet nežinojom. Bet ačiū jums už pagalbą. Tai kitas variantas, kad galima daryti, kad aš turiu žaislą ir tik šuo priejo, pauostė tą mano žaislą, apžiojo, taip, maistas ir vėl tik priejo, tik apžiojo žaislą, ar kad ir pauostė, prisilietė su nosim, taip, maistukas. Tai galim paimti ir tą, vat, kurį jūs turite, nes akivaizdu, mano žaislai visgi poniai neįtiko. Tai pabandom su jūsų turimu žaisliuku padaryti formavimą per maistą. Ai, gera mažytė. Gerai, tuoj. Taip, va, super, labai gerai, šaunuolė. Jo, skaniuką turėkim kišenėje. Kišenėje? Jo, ir laikai dviem rankomis žaislą. Tik palies, pasakysi yes. Yes. Va, ir tada ateina maistelis, labai gerai. Ir tada vieną gabaliuką numesk į šoną, vieną. Dabar? Jo, vieną, kad jinai matytų, kad tas vienas gabaliukas buvo numestas, va, ir laukiam. Vėl laikai dviem rankomis žaislą. Yes! Ir vėlgi, kad ir kol kas netyčia paliečia, bet tik bet koks judesys link žaislo apdovanojamas. Ir vėl laukia. Šaunuolė, labai gera mažytė. Gerai, tegul masto. Gali žiūrėti žaislą. Taip! Va, labai gerai, fantastika, super. Ir vėl vienas skaniukai iš šono. Matot, kaip jinai masto? Ką čia ta Kristina nori iš manęs? Gal aš paliesiu žaislą? Palietė. Gavom dovanojimą, tai jinai tikrai, aš manau, labai greitai perpranta pratimus. Gerai, žiūrim, ką vėl sumestys, ponė. Nu, tu man ją kaip parodė, tai jinai tokia iš kart mėla prie manęs, iš karto atsisėdo. Atrodė labai protingai iš karto. Jo, intelektas matėsi akysė iš tikrųjų, kur kiti būna tokie blaškosi kažką, tai o jinai žiūrėjo tiesiai į akis. Ir su, nu, aš girdėjau, kaip jinai man sako, pasiimt mane. Jeigu lauke yra per daug kažkokių dirgiklių, per daug blaškimosi, galite ir namuose tą pačią pradžią pasidaryti. Bet iš tiesų aš matau, jinai geba anksčiau ir vėliau susikaupti ir siūlo tą žaislo baksnojimą. Kažkada apžios, tik tais iš jūsų pusės, tada turi būti skirtumas, kaip kai jinai paliečia ir kaip jinai apžioja. Jeigu apžiojo, tai tada ir emocija žymiai stipresnė, ir maisto žymiai daugiau, arba tas maistas gali būti tiesiog vertingesnis. O, šaunuolė! Yes! Va, labai gerai. Tai su žaisliku kaip ir viskas aišku, dabar su mokymu eiti šalia. Tų būdų yra pačių įvairiausių. Skaniuką laikyti palei nosį, laikyti žaislą pažastyje. Man labiausiai patinka mokyti šunį orientuotis į tuščią delną. Ir kad jisai būtent pagal delną orientuotųsi, kur jam reikia būti. Parodo tuščią delną. Čia, ponia. Yes. Ir tik palietė, išgirdo markerį, gauna tame delne skaniuką. Ir vėl parodo delną. Yes. Ir gauna čianais skaniuką. Ir vėl delnas. Yes. Wow, šaunuolė. Tada bandau stotis. Yes, labai gerai, šaunuolė. Tada rodau čia delną. Yes, wow, labai gera. Tai va, tikslas yra išmokyti, kad jinai orientuotųsi į tuščią delną. Ir matot, dabar ką darau? Atvedu savo dabar į poziciją greta. Paskui judame, šuo orientuojasi į delną, yes, tenais ateina apdovanojimai. Ir dabar matot, ką darau? Laikau ranką čia. Taip.
tik jinai paliečia tą mano ranką, čia ateina apdovanojimas. Einam. Pip. Vau, labai gera. Einam. Nu, tai vat kalbant apie ėjimą šalia, tai Greta parodė, kad žiūrėtų į delną tušę. Ir štai, manau, upiai puikiai sekėsi ir labai gerai išmokom šitą pamoką. Taip, aš tai susigraudinau net kelis kartus iš tikrųjų, nes aš žinau, kad neprotinga, bet nu, kai daug nebandai kažko praktiškai, tai vis tiek sugeba nustebinti ir kas yra vat, nerealu, kad jinai vis sugeba mus nustebinti ir nu, čia turbūt ir yra tas smagiausias dalykas ją auginant. Tik tais, jūs tai jūs labai tokį užkėlęs kriterijų esate, šuoliečia, reaguoja. Aš o esu reiklus. Aš matau, tai va, šiek tiek daugiau iš savęs reikalaukit, mažiau iš šuns. Čia geriausias mano patarimas. Pupė. Va, gerai. Pupė. Taip. Good, labai gerai. Taip, tai dabar žiūrėkit, aš siūlau dar nueiti į namus, norėčiau pažiūrėti, kaip jūs namie su ja žaidžiate ir šiek tiek dar papasakosite apie savo namų taisyklės ir namų įpročius. Gerai? Gerai. Taip, pirmos dienos buvo tikrai labai nejaukios, kai pasiėmė mupę. Nu, nežinojom jo, kaip ką daryti su ja. Na, prasme, vis tiek tas stereotipas buvo, nors aš raugau su amerikiečių bultogu, bet nu, pitbulis skamba kažkaip, aš manau, daugelį žmonių pikčiau, nedrasiau ir tikrai pirmom dienom buvo nejauku, nes upė nemokėjo rodyti savo džiaugsmą, jinai nu, užspaudus jį labai smarkiai buvo. Ir kai pradėjo iš tikrųjų žaisti ir džiaugtis, ji įkando man vienu metu, kai mes žaidėm. Aš kaip supratau, tai aišku, kad jinai čia agresija man rodo ir aš ten atsimenu, kai sėdėjau ir verkiau su klalanda ir sakau, ką dabar daryti, upė įkando man. Nu, ta prasme, buvo labai ir jokinga, ir baisu. Mėgsta šiukšlės paknaisot, jeigu palieki prie durų. Bomžo sindromas. Bomžo sindromas įsijungia ir nu, čia po visus namus gali rasti. Ir ant sofos pritemta visokių vištos kulšelių. Jo, yra cepelinus pasiemus nuo stalo. Ant kilimo. Ant kilimo nusinešė, žiūri, jau noriu valgyti savo cepelinus, žiūri, nebėra. Jau laižas lūpa savo. Mačiau, laukiai nenori jums atnešti ir atiduoti žaislo. Jo, šiaip apie tai nepakalbėjom, bet kartai, va čia irgi, nuo dienos priklauso, nežinau, nuo ko, bet kartais neatneša ir daug kartų išėlės ir viskas, o kartais nenori. Tai žiūrėkit, kai mes norim išmokyti šunį atiduoti mums daiktą, jeigu mes atiminėsim, tai šuo ir matys, kad yra prasmės nuo mūsų saugoti ir neatiduoti, nes ir jam labai reikia tam žmogui. Tai kol kas, kai mokome, kad reikia atiduoti kamuliuką, darome tai mainų principu. Tai paimsiu iš jūsų žaisliuką, galime čia pritūpti visi. Turiu kišenį meistelę, turiu šunį žaisliuką, pajudinu jį, metu, žiūriu, ką daro šuo. Dandau su garsu privilioti pas save. Na, kur žaisliukas? Ir kol kas turiu, matot, ir skaniuką rankoje. O, kur? Kur žaisliukas? Kur? Sako, žaisliukas visgi namie yra įdomiau. Gerai, jeigu ne kol kas neneša, aš ir neskubėsiu šios atimėti, aš jai bent jau keičiam. Taip, pasiūlau mainus ir vėl im žaislą. Ir vėl parodau, kad im žaisliuką man nereikia, kad vėlgi nejaustų poreikio saugoti nuo manęs. Ir vėl keičiam. Taip, labai gerai, im žaisliuką. Ir vėl nuvedu į tai, kad im žaisliuką, man šimtas metų po tavo žaisliuką. Greitai reikia daryti, kol jis nespėjo pati. Taip. Man atrodė sudėtingiausiai, nors žiūrovom jaučiu, atrodys labai paprasta pasakyti ant tos tris... Aš dabar neatsimenu, ką reikia sakyti. Imk. Keičiam. Imk, keičiam, taip. Ja, tai yra trys žodeliai, kurie dar turės ten kažkur atrasti vietą mano kloduose galvos, nes kol kas, ja, čia mums bus sudėtingiausia užduotis. Imk žaisliuką, matot, nebereik, imk žaisliuką. Ir dabar jau tikisi, gal kažką aš duosiu, kur žaisliukas? Va, labai gerai, šaunuolė, kur žaisliukas? Keičiam, taip, šaunuolė, labai gerai. Dabar žiūrėkit, bandau paimti ir... Kita, kad išnaudosiu geresnę progą, jis lydo man dabar per seilės visas iš rankų. Keičiam, taip, apdovano ir ką daru, imu ir taip, ir vienu metu skatinu ją maistu, bet jinai nemato dabar, kad aš turiu skaniuką, ponia. Keičiam, taip, šaunuolė, kur žaisliukas? Labai gerai. Ir vėl keičiam, taip, imu žaisliuką ir vėl apdovanoju. Lagi, dar pasipildu skaniuku. Keičiam, taip.
Imu, taip, apdovanoju, taip, žaisliukas. Kad galiausiai, matot, nu, dabar jau, kol apdovanoju, aš ėmiau žaislą, kai jis matė, kad aš ėmiau žaislą, aš ją vienu metu skatinau maistu, kad nematytų, kad nėra vėlgi nuo manęs, kodėl, nu, dėl ko, priežasčių, dėl ko saugoti tą kamuoliuką. Pabandėm dar su Justu vieną kartą. Imp. Va, šunuoliai, tada keičiam. Keičiam. Taip, super. Per daug man žaislių. Ne, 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 išmoksite. Kiekvienam įdėsi pažodą. Nieks negimsta mokėdamas. Dabar imam kamuoliuką ir vienu metu apdovanojate maistu. Imam kamuoliuką, taip, taip, apdovanojame. Ir vėl imam kamuoliuką, taip, apdovanojam. Pa, jau pasimečiau. Im. Good, gerai. Keičiam. Taip. Super, tada imi kamuoliuką, taip, apdovanoji. Nes matot, irgi pirminė reakcija vis tiek yra griebti iš rankų. Aš neturiu apie. Im, kamuoliuką. Va, keičiam. Keičiam? Taip. Gerai, tada imi, taip. Pala, man irgi jau susi. Kita karta negriebti taip staigiai. Tai gali dar labiau iššaukti tą vat, saugojimą šuns, tos staigus paimimas. Pasakai, keičiam, jinai išspjovė, duodi jai skaniuką. Tuo metu, kol jinai valgo skaniuką, labai ramiai imi ir kai jinai atsisukinėja ir mato, kad tu paimi, taip ir apdovanoji vėl maistuku, bet ne taip greit. Dėka, čia. Atešk. Labai gerai. Kur kamuoliukas? Keičiam. Super. Taip. Ir tada, viską gerai, gerai. Man gėda, kad prie televizijos rodys, kokie mes adaptuoti. Ne, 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 viską jūs labai gerai darote ir labai gerai, kad iš savęs daug reikalaujate, nes dauguma šeimininkų tik iš jums reikalauja. Ir tada vėl bandome, im kamuoliuką, aš dar parodysiu dekatelį, va matote, tik tiesiau iš karto pagrebę. Keičiam, taip, super, ir žiūrėkit, imu, taip. Ir apdovanojimas. Tai va, ir aišku, aš kai laikau kamuoliuką, ta prasme, na, aš šiaip nebijau tokio tipo šunų, nes aš pati panašų šunį turiu. Ir matėte, jinai bandė šiek tiek griebti, bet jinai tik pajunta, kad mano ranka ir iš karto atpalaiduoja, ir jinai nekanda, ta prasme, į pačią ranką. Tai aš kai ir imu kamuoliuką, žodžiausiai imu va tokiu būdu, kad mano ranka tarsi šiek tiek užstoja. Kad jeigu šuo bandys pirštą nenukastų. Nu, pirštą, aišku, matot, randų pilną. Bet pirštą nenukas, nu, dėl to, kad pakankamai jautriai jie reaguoja, kai jie pajunta žmogaus ranką, bet žaislo bent jau nepavoks. Nes jeigu aš šitaip laikysiu, yra žymiai didesnė tikimybė, va, kad jinai, nu, man išslysta žaislas iš rankos ir jinai jį pavoks tiesiog. Aš norėčiau nemokyti šuns vokti, aš norėčiau siūlyti good čipk, kad griebtų tik tais paleidimo. Šaunulė, tau puikiai sekasi. Dabar namų darbai. Kas liečia žaisliuką, su šito galite žaisliuku ir namie praktikuotis. Būtent paleidimą, kad keičiam į maistelį, mainus darome. Ir tam, kad negriebtų to kamuoliuko, irgi papildomai darotės tai, kad jūs imat kamuoliuką, ją apdovanojat, kad negriebė. Kamuoliuką vedat link savęs, ją apdovanojat, kad negrebė, galiausiai jūs jai ne tik skaniukus duodat, bet ir tą patį žaisliuką, kad jis pamatytų, jog nėra priežasčių dėl ko saugoti. Tada lauke mokome irgi žaisti su žaislais. Jeigu pačiu žaislu nelabai susidomi, kad ir kokie mes bebūtumėm įdomus, bet na, įdėkim pastangų, kad tikrai galėtumėm nurašyti tai, kad jos judesys nestimuliuoja. Nes šiaip stimuliuoja ir dar ir kaip. Ir žinoma, kars nuo karto tiesiog palaikom žaisliuką rankose, jeigu jinai bakstelio, apžiojo, tai irgi apdovanojame maistu. Tai motyvacija žaislam darysim per maistą, kad ir kaip keistai beskambėtų. Ir tada kitas pratimas, kad jinai išmoktų eiti šalia jūsų, tai yra delno lietimas su nosime. Iš pradžių pamokome, kad tai vieną, tai kitą delną paliestų, o tada jau bandome vesti prie savęs. Delną laikom ties klubais, ties savo keliu. Šuo orientuojasi į ranką, ją liečia arba bent jau žiūri į ją, tai į tą ranką ir ateina apdovanojimas. Ar aišku, ar yra klausimų? Taip, aišku, tik tai, sakau, čia mumbus, man atrodo, labiau dresūra negu šuniui, bet irgi gerai. Man atrodo, ne. Nu, mes tikrai pakankamai tingus palyginus šeimininkai. Tai ir šuniui va tokį gavo tingų. Tai, tai. Mes pažadam, kad labai stengsimės padaryti namų darbus, kiek įmanoma greičiau. Labai daug informacijos buvo, labai viskas stengiausi prisiminti, išmokti ir tikrai gyvendinsim savo pažadus. Kol Kristina su Justu atlieka jiems paskirtus namų darbus ir mokosi teisingai žaisti su upe,
mes keliaujame į prieglaudą. Čia ne tik paniurkysim prieglaudinukus, bet ir parodysim, kuris gražuolis ieško namų. Vesta, gal gali papasakot apie šį žavų šunį, kuris man šiek tiek panašus į jekterjero mišrūną. Ciutikas pas mus metai laiko prieglaudoj ir jisai atkeliavo iš Trakų rajono. Taip pat buvo rastas, kaip ir dauguma prieglaudos šunų ir šeimininkai taip ir neatsirado. Tai va, ciutikas yra toks aktyvus šunelis, turintis medžiotojo instinktų. Taip. Ir turbūt reikalaujantis gal griežtesnio charakterio žmogaus. Taip. Nes turi tokia irgi savybė grubų žaidimai. Ne iš piktos valios, bet nu, tiesiog šuo taip žaidžia. Taip. Su kitais šunimi irgi jisai ne visi jam patinka, ypač patinų netoleruoja. O kaip jeigu šeima su vaikais, kaip manot, ar atiktų, ar tiesiog... Nu, gal ne su mažais vaikais, taip. Nes, nu, kaip ir minėjau, jisai turi tą tokį grubus pasišaidimai kartais būna. Bet, aišku, su drausminusis puikiai klauso. Šiaip protingas, intelektualus šuo. O senioram turbūt per greitas šuo, per aktyvus? Per greitas, jis aktyvus ir toks pasitampantis. Nu, jau gal net ir sportą kokiam galima būtų? Galima panaudot. Būtų, taip. Nėra jisai šuniukas senas, jam 4 metai, maždaug apie 4 metus. Tai... Taip, labai jauna šiaip, pats žydėjimas. Taip. Supratau, tai o kaip Vesta galima susipažinti gyvai su Ciuciku? Galima atvykti, susipažinti su Ciuciku pas mus į prieglaudą arba susisiekti telefonu. O dabar vėl grįžtame pas Kristiną ir Justą. Ar aktoriai ir dainininkei su draugu pavyko atlikti namų darbų užduotis? Jėtas mažylis koksai. Ojei. O šitas mažiukas, kuris nors ir kojytės neturi, bet labai vikrus, kaip jisai čia pas jūs atsirado? Čia jūsų naujo šeimos narys? Mes kol kas jį priėmėme laikinai globai, nes matėm, kad jo visiem broliam ir sesėm pavyko labai greit rasti namus, o jam nabagui vienam kažkaip nesiseka jau rasti ir gal bijo žmonės tiesiog to, kad jis neturi vienos kojytės, bet iš tikrųjų matosi, kad šuo yra stabilios psichikos visiškai. Ir jam visai netrukdo tai. Jam absoliučiai tai netrukdo, plus dabar jau yra gaminamas jam protezas, tai tikrai aš manau, kad aš manau, kad jisai bus pilnavertis šuo ir labai labai gražus, beje, šiaip tai jo akis labai gražiai skirtingų spalvų, man atrodo, kad lengva jį įsimylėti yra. Tai bandysim jam ieškoti namų, kažkaip jau bet kam aišku neatiduosim. Pasakykite, kaip sekėsi atlikti namų darbus, ar upė šiek tiek daugiau žaidžia lauke ir su didesniu noru atiduoda kamuoliuką ir žinoma, ar pavyksta vaikščioti šalia. Šiaip iš tikrųjų tai keisčiausias dalykas, kad labiausiai pavyko nulaužti komandą su kamuoliuku. Išmoko atnešti, numetam. Ir mes išmokom, ir jinai išmoko. Super. O galvoju, kad bus labai sunku. Taip, ir iš tikrųjų tai labai išsikrauna šuo ir tikrai pasiteisino. Ir dabar, aišku, su cypiančiu kamuoliuku pavyko nulaužti, su necypiančiu nelabai. Su kita komanda, ta šalia, yra truputį sunkiau ir aš manau, daugiau laiko tiesiog reikės, nes vis tiek daug tokio išsiblaškimo faktoriai visokie laukia ir taip toliau. Aš galvoju, gal mes galim pabandyti čia tiek va, tą sunkiausią dalį pasižiūrėti va, su šalia, kaip sekasi, gal aš jums dar kokią pastabą duosiu. Upe, šalia, atik. Taip. O, šaunuolė. Taip, šaunuolė. Einam. Šalia. Taip. O, labai gerai. Labai gerai. Nu, upe. Šalia. Upe. Šalia. Taip. Va, taip. Puikiai. Šaunuolė. Puikiai. Gerai. Oi, mažylė. Čia yra spurdalas. Spurdalas. Taip, upe. Šalia. Oi, kokia šaunuolė. Nieko. Bet žinai, kaip stengiasi mažyti, dar ir triukus jums pasiūlo. Tai iš tiesų, parati pradžia tikrai yra gera, kad reikia dar daugiau pasidarbuoti nuosekliai, tai normalu. Jūs šiek tiek pasipraktikavote vos porą savaičių. Taip. Tai visiškai yra normalu, kad dar nėra tokio gražaus galutinio vaizdo, bet tikrai aš matau, jinai supranta, jinai stengiasi, motyvacija yra ir jinai jau nebežiūri, ar yra skaniuk ar ne, jau jinai supranta, ką tas delnas reiškia.
manau, net nėra žodžių apsakyti, ką mums reiškia upė. Jis yra, nežinau, šeimos narys. Aš vėl supiktysiu visas Lietuvos moteris gimdžiusias, bet nu, aš pasakysiu, aš negimdžiau, bet čia yra mano vaikas absoliučiai. Ir jeigu vien nuo minties, kad ten upė galėtų kažkas pasiimti iš manęs, aš ten galiu prakriokti valandą laiko ir nesustoti, tai man atrodo daug pasako. Tikrai rezultatas geresnis, negu tikėjausi, turint omenyje, kaip jinai laukia žaidė ir kaip net namie nenorėjams atiduoti kamuoliuko, tai gražu žiūrėti. Tai tikiuosi, jog jums buvo naudinga, labai man buvo smagu pasimatyti. Labai, esam labai dėkingi, tikrai, nes atrodė tokia lengva komanda, bet kažkaip tiek laiko neišeidavo padaryti ir su tiksliom labai tavo, nu, tiksliais patarimais. Taip, taip. Pagaliau išėjo, tai labai labai ačiū. Džiaugiuosi. Labai fain. Esu įsitikinus, jog tinkamos žinios ir nuoseklus darbas anksčiau ar vėliau padeda pasiekti rezultatus. Dėkoju, jog buvote kartu ir iki pasimatymo kitą savaitę.